Klausau. Eglė? Nu. Labas. Sveikas, kas skambina? Paulius. Nu, koks? Čia Paulius Taranauskas. Ką čia šneki? Palauk. Draugė sakė, kad tu tie savaitgalį dar nesu planavus nieko esi, ne? Ne? O iš kur žinai? Draugė sakė, man pažįstama tavo. Nu. Tai aš norėjau paklausti, aš gal... Normali šnekėk. Nesupranti, ką aš sakau? Aš tai suprantu. Tai aš truputį nervuojuosi ir norėjau paklausti, aš gal penktadienį galėčiau pakviesti susitikti? Nu, nežinau. Pagert? Penktadienį tai nežinau. Norėtum pagert? Nu, kad aš nepažįstu savęs. Paulius? Aš. Vis tiek nepažįstu. Susipažinsim. Jo. Prie butelio. Nu jo. Aš šiaip prie bairio, žinok. Labas, Eglutė, tau skambina radio stotis Zip FM. Kaip laikaisi? Gerai. Prie bairio tu? Jo. Prie bairio. Ką veiki? Nieko gero. Tinginiauji, nabudžiauji? Jo, panašiai. O kodėl Aušra sakė, kad tu atsiskyrus nuo visuomenės? Kas? Aušra sakė, kad tu atsiskyrus nuo visuomenės. Visuomenės. Kokia dar Aušra? Nežinau. Kokia dar visuomenė? Taip. Tai tikriausiai tikrai atsiskyrų, žiūrėk, nežinau, kas yra Aušra. Supratau, Saulytė, tai gero to vakaro, linksmai, su šypsena, leiski, gerai? Ačiū. O te.